Kaip sukurti grupės Moodle sistemoje ir į jas įtraukti mokinius? Na, galim pažiūrėti dabar pavyzdį. Aš kai kuriuom klasėm esu sukūręs grupės. Tai pagal pavyzdį galim pažiūrėti. Turiu informacinės technologijas 1 ABC klasę. Ir jeigu atsidarysiu savo sukurtą kursą ir viršuje yra mygtukas dalyviai, galiu pažiūrėti, kas kurse yra prisiregistravę, kokie mokiniai. Na ir dabar aš esu sukūręs atskiras grupės. Tai yra 1 A, 1 B, 1 C ir prie kiekvieno mokinio matom yra atskira grupė. Pavyzdžiui, šitas mokinys yra iš pirmos B, šitas mokinys yra iš pirmos A ir taip ir toliau. Tai kaip sukurti tas grupės ir kaip priskirti mokinius. Na, dabar galim pažiūrėti, tarkim, aš turiu kitą grupę. Antra klasė informacinės technologijos ir jeigu dabar atsidarysiu šitą klasę ir eisiu į dalyvį, tai dabar visi mokiniai yra tiesiog mano grupė, tačiau jie neturi jokių kursų grupių. Tai kaip sukurti kursų grupę? Norint sukurti kursų grupę, nueinam į dalyvį. Tuomet viršuje yra toksai dantratis, spaudžiam ant to dantračio ir yra kursų grupės. Taigi atsidarome kursų grupės. Na ir dabar, kaip matome, aš neturiu sukūręs jokios grupės, čia yra tuščia. Taigi reikia susikurti visas grupės. Norint sukurti grupės, paeiname šiek tiek žemyn ir spaudžiam mygtuką kurti grupę. Taigi paspaudus kurti grupę, tiesiog atsidarom nauji pasirinkimai. Tie, kurie dega raudonai, privaloma juos užpildyti, tie, kurie yra mėlyni, tai jų galima ir nepildyti. Tai kursų grupės pavadinimas, na, tarkim, aš susikursiu dabar grupę, kad tai yra antra A. Jeigu norima, galima dėti kažkokį tai aprašą, kas čia yra per grupę, na, aš nieko daugiau nekeisiu ir tiesiog spaudžiu mygtuką įrašyti keitimus. Na, ir dabar, kaip matome prie grupių, aš jau turiu antrą A ir skliausteliuose rodo, kad pakol kas čia yra priskirta nulis mokinių. Tai lygiai taip pat susikursiu, kadangi mano šitame kurse yra antra A, antra B, antra C ir antra D klasės, aš visom klasėm susikursiu po naują grupę. Taigi spaudžiam vėl. Apačioje kurti grupę, lygiai taip pat sukursiu antrą B ir spaudžiam įrašyti. Na, lygiai taip pat kurti grupę, sukursiu antrą C, apačioje taip pat spaudžiam įrašyti, na ir sukursiu antrą D. Taigi kurti grupę ir yra antrą D. Ir vėl įrašome. Taip, ir dabar, kaip matom, aš turiu susikūręs keturias grupės. Antra A, antra B, antra C ir antra D. Tačiau dabar nėra tom grupim priskirta mokinių. Tai kaip į grupės priskirti mokinius, čia galima priskirti dviem būdais, tai aš juos abu ir parodysiu. Tai dabar, kai susikūrim grupės, galim daryti dviem būdais. Pirmas būdas, tiesiog einame į savo to kurso dalyvius ir matome, yra visi mūsų mokiniai. Ir štai čia yra parašta kursų grupė ir, kaip matom, jokiai grupiai nepriskirtas mokinys. Tai aš dabar galiu susirasti, pavyzdžiui, šėlės tiesiog pasimą mokinį, tai yra Neringa Aliukonytė, ir aš žinau, kad jį yra iš antros D klasės. Tai tiesiog va čia, kur yra kursų grupė, spaudžiu ant to rašiklio, atsidaro pasirinkimo meniu ir išsirenku, kad jį yra iš antros D klasės. Ir tiesiog spaudžiu mygtuką va čia būtinai įrašyti. Viskas. Ir kaip matom, Neringa yra dabar priskirta antros D klasės kursų grupiai. Na, toliau įmam sekantį žmogų iš eilės ir vėl galim spausti ant štai šito rašiklio ir vėl galim išrinkti, kokioje grupėje yra tas mokinys. Tačiau yra kitas variantas, mano manimu, šiek tiek lengvesnis. Tai mes vėl galim spausti ant šito dantratuko viršuje. Tuomet spaudžiam, kur yra kursų grupės. Ir yra vėl, matot, mūsų grupių sąrašas ir dabar kiek mokinių priskirta, tai aš į antrą D priskiriau vieną mokinį. Na, bet tarkim, aš dabar norėsiu antros A klasės mokinius priskirinėti. Tai tiesiog paspaudžiu ant antros A, tai yra antros kursų grupės, kurie noriu priskirti mokinius. Ir va čia dešinėje pusėje, kaip matome, yra mygtukas įtraukti ir pašalinti naudotojus. Taigi paspaudžiam įtraukti ir pašalinti naudotojus ir tuomet atsidaro visas mokinių sąrašas. Ir dabar tiesiog aišku, kadangi išmintinai nežinau, kokie vaikai čia yra, atsidarau tamo, nu, kur yra IT antra klasė. Na ir tarkim, įtrauksiu kelis mokinius. Taigi matau, kad pas mane antroje A klasėje, tai yra Bumblauskaitė ir Ciparytė, tai tiesiog aš atsidarau, vėlgi, jeigu mokat mintinai, tai gali tiesiog visus sužymėti. Ir dabar tiesiog surandu tuos mokinius, štai yra Bumblauskaitė, ir beje, čia kuo yra patogus va tas įkėlimas, kad jūs vienu metu galite užimėti daugiau mokinių. Jeigu žinot mokinių vardus, arba tarkim, pažiūrėjote tam, aš pažiūrėjau dabar mintinai, va pažiūrėjau du mokinius, Bumblauskaitė, Ciparytė. Tai atsidarau, radau Bumblauskaitę ir tuomet gali tiesiog laikyti paspaudę klaviatūrą CTRL mygtuką, tai yra Ctrl, kuris yra kairėje pusėje pačioje ir iškart gali sužymėti daugiau mokinių. Tai va, Bumblauskaitė, Ciparytė, nu ir tarkim, aš turiu toliau pažiūrėti, kas šitą yra, Dovidavičius, Galginaitė ir surandu, kur yra va,
Dovidavičius, Galginaitė ir taip laikydami CTRL mygtuką sužymėt visus mokinius, kiek jūs norit ir po to spaudžiat va čia mygtuką, tai yra įtraukti. Ir tie mokiniai, kurie buvo pažymėti, jie automatiškai atsidurs jūsų grupėje. Aišku, nebūtina žymėti visus, galima ir po vieną mokinį žymėti. Tarkim, ką aš įtraukiu toliau, yra Gilys, tarkim, Deividas. Tai susirandu, kur yra Gilys Deividas, štai jis yra, ir galiu jį tiesiog vieną pažymėti ir paspausti mygtuką įtraukti. Ir tokiu būdu jūs mokinius įtrauksite į tą grupę. Tai dar kartą, jeigu norit su CTRL mygtuku susižymyti, kiek norit mokinių ir spaudžiate įtraukti, jeigu norit, galite žymėti tiesiog po vieną mokinį ir vėl spaudžiame įtraukti. Ir jeigu aš dabar nueisiu į savo vėl kursą, į tą antrą ABCD klasės ir nueisiu į kategoriją dalyviai, tai dabar, kaip matot, jau kai kurie mokiniai yra įtraukti į grupės. Tai va, Neringa įtraukiau yra antros D klasės mokiniai ir tuomet šituos mokinius taip pat sutraukiau antrą A, antrą A, antrą A ir taip ir toliau. Na ir tokiu būdu galima susikurti grupės ir visus mokinius sutraukti į tas grupės. Na, aišku, automatizuoti čia nepavyks, teks kiekvieną mokinį įtraukti rankiniu būdu. Nu, bet manau, paspaudus čia ant to dantračio ir kur yra kurso grupės, įsirinkus savo tą grupė, kuriai norit priskirti ir va čia įtraukti, pašalinti, naudotis, tai iš sąrašo, manau, tikrai nesunku tuos mokinius yra išrinkti. Tiesiog sužymim paspaudę CTRL mygtuką visus mokinius, kurie yra toje klasėje ir paspaudžiam dar kartą mygtuką įtraukti. Ir viskas, ir visi mokiniai bus sutraukti į jūsų grupės.